Jau nuo šiandien, Liepos 2-6 dienomis Elektrėnuose vyks 22-asis Lietuvos oro balionų čempionatas. Jame dalyvaus 35 varžybiniai pilotai, kurie varžysis dėl Elektrėnų mero taurės. Jei gali, prisijungi ir tu. There is tomorrow, you cannot stop worrying about it. If tomorrow never comes, it is a process of worrying. Till I go yawn and pray, man.